Šiandien iš Čijeji miesto vykstame į pietinę Taivano dalį, būtent Kaohsiungo miestą. Kaohsiungas yra vienas svarbiausių šalies uostų ir antrasis pagal dydį miestas. Supažindins mus su pietų Taivano istorija, ekonominė reikšme ir šiuolaikiniu miesto gyvenimu. Pirmiausia, vykstame į Liančichtano arba Lotus Pond vietovę, tai yra vaizdinga vietovė ir tai yra viena iš tradiciškiausių Kaohsiungo vaizdingų vietovių, kuri Qing dinastijos laikais buvo įtraukta į 8 Fengshan vaizdingų vietovių sąrašą. Ir čia matome vadinamąjį Longhu bokštą, kitaip vadinamas Drakono ir Tigro bokštas. Tai yra ikoniškas orientyras prie šito tvenkinio, vadinamo Lotoso tvenkinio, pastatytas 1976 metais ir tai yra 7 aukštų. 2 bokštai turi drakono galvos įėjimą ir tigro nasrų išėjimą, simbolizuojančius praėjimą pro pavojų į saugumą. Žinoma, įkopti į bokštą tiesiog būtina, atsiveria puiki miesto panorama. The lake is called Lianchitang. Then is famous for this Chunqiuge. Then we have Tower of Tiger and Tower of Dragon. So remember to walk in from the inside the Dragon Tower. Then exit from out of the tiger side. Otherwise, you go to the opposite direction. You have a very long. Okay. Reikia paminėti, kad abu bokštai atkuria Tang ir Song dinastijų stilius su geltonomis sienomis, raudonais stulpais ir oranžiniais čerpiniais stogais, siekdami apie 30 metrų aukščio. Dar kartą reikia paminėti, kad įeiti rekomenduojama būtent pro drakono nasrus, reikia vengti tigro, kad laimė, kad būtume laimingi, ir kylama spiraliniais laiptais į viršų. O iš viršaus atsiveria panoraminis vaizdas į Lotoso tvenkinį, pavasario ir rudens paviljonus bei tolimus Kaohsiungo dangoraižius. Pravartu taip pat paminėti, kad Kaohsiungo Lotoso tvenkinys, vadinamas Lianchitang, yra didžiulis dirbtinis ežeras Zuoying rajone, apsuptas parkų, šventyklų ir paviljonų, ir žinoma traukiantis lankytojus dėl savo ramybės ir kultūrinės reikšmės. Ir ši vaizdinga zona užima apie 20 hektarų plotą, išsiskiria lotosų žiedais vasarą ir žinoma naktiniu apšvietimu, kuriame atsispindi ikoniniai statiniai. Šis tvenkinys įrengtas 1950 metais kaip rekreacinė erdvė, vėliau buvo praplėstas su Feng Shui principais derinančiais elementais, įskaitant drakono ir tigro bokštus, kuriuos jau minėjome, ir žinoma kitus paviljonus. Ir jis tapo populiariu turistiniu centru, ypač po 1970 metų statybų bumo, kai buvo pridėta daugiau tradicinės architektūros. Žinoma, praeiti drakono viduje taip pat yra itin smagu.
Na ir, kaip matome, drakonų vidus taip pat yra išpuoštas pačiomis įvairiausiamis freskomis. Na, taip pat pravartu paminėti, kaip jau matėme, prie Lotoso tvenkinio yra keli kiti labai įdomus paviljonai, šventyklos ir dar bent keletas drakonų. Didžiulės drakono skulptūros, per kurias taip pat einama vidun kaip per tunelį. Žinoma, ant pastatų stogų, tiltuose ir šventyklų frontonuose tikrai gausu mažesnių drakonų reljefų ir statulėlių, kurie kartu su tigrais ir kitais mitiniais gyvūnais kūrė labai prisotintą simbolinį kraštovaizdį. Na, pravartu taip pat pasakyti, kad Kaohsiungas, įsikūręs pietvakarių Taivane, visus metus džiaugiasi saulės spinduliais ir, žinoma, maloniu klimatu. Kaohsiungas anksčiau klestėjo dėl plieno ir naftos chemijos pramonės, tačiau dabar jis orientuojasi į kultūrinį turizmą, reklamuodamas savo istoriją, gamtą ir, žinoma, svetingumą. Na, tai išties tikra jūrinė turizmo sostinė. Taigi, apžiūrėję iš esmės pirmąjį miesto objektą, kaip jau minėjome, Lotoso tvenkinio rajoną, keliaujame link viešbučio. Ketiname mieste viešėti 2 dienas, todėl apsistosime viešbutyje. Juk tikrai svarbu pamatyti ir naktinį miesto gyvenimą. Na, šiandieninis Kaohsiungas iš tikrai kažkada niūrių pramoninių rajonų iš esmės transformavosi į modernų miestą su erdvėmis kavinėmis, plačiomis gatvėmis, pakrantės parkais, viešuoju transportu, dviračių takais ir kultūros centrais, kurie vienaip ar kitaip puoselėja pramoninę miesto praeitį. Miesto teritorijoje taip pat yra keletas paplūdimių, o prie pat jo ribų net 1000 hektarų beveik nepaliestų miškų. Taigi atvykome prie perkelos ir keliausime keltu į kitą miesto dalį. Būtent Kaohsiungo keltas dažniausiai reiškia populiarų keltą nuo Gushan uosto prie Cijin salos, kuris yra netoli Lotoso tvenkinio zonos Izojing rajone. Na ir šis trumpas vandens maršrutas trunka apie 5-10 minučių, jungia žemyninę dalį su Cijin sala, garsėjančia paplūdimiais, jūros gėrybių turgavietėmis ir švyturiu. Na, reikia pasakyti, kad keltas plaukia maždaug kas 15-30 minučių nuo 6 valandų ryto iki 19 valandos vakaro. Bilieto kaina apie 40-50 Taivano dolerių, tai yra maždaug €1,5 į vieną pusę. Na, jis įtrauktas į Kaohsiungo vadinamąjį bendrą transporto tinklą, leidžiantį neribotą važiavimą viešuoju transportu, įskaitant MRT iki Zuojing stoties. Na, keltas išties paprastas, bet vaizdingas būdas pajusti pajūrio atmosferą. Saloje galima išsinuomoti dviratį ar pasivaikščioti iki vadinamojo žvaigždžių tunelio. Žinoma, rekomenduojama dieną be lietaus, kai matomumas yra geriausias.
Žinoma, reikia paminėti, kad Kaohsiungo uostas yra didžiausias Taivane ir vienas judriausių Azijoje konteinerių uostų, esantis miesto šiaurės vakaruose prie Formozos sąsiaurio. Jis apdoroja milijonus tonų krovinių kasmet, tarnauja tarptautiniai prekybai ir yra svarbus miesto ekonomikos variklis su moderniais kranais, sandėliais ir žinoma krovos terminalais. Suprantama, kad uostas pats savaime nėra turistinis objektas, tačiau keltas į Cijin būtent siūlo vaizdus į konteinerių kalnus ir gražius puikius saulėlydžius. Na, o netoliese jūros, netoli yra jūros gėrybių turgus ir dviračių takai saloje. Žinoma, taip pat paplūdimiai. Na štai jau esame saloje, kaip jau minėjome, Cijin sala, dar kitaip vadinama Hijin, yra maža salelė prie Kaohsiungo uosto, na ir pasiekiama 5-10 minučių keltų iš Gushan terminalo. Na ir sala garsėja juodu smėlio paplūdimiu, jūros gėrybių turgumis ir ramia žvejų kaimelio atmosfera, kuri žinoma traukia turistus pusdienio arba ilgesniems išvykoms. Taigi patenkame į pagrindinę salos gatvę, kitaip vadinama Cijin senoji gatvė, siūlo šviežias jūros gėrybės, keptus kalmarus, midijas, krevetes ir žuvies košes, na, už 100-300 Taivano dolerių. Tai iš ties yra nebrangu. Galima išsinuomoti elektrinį dviratį ir apvažiuoti salą, ją apžiūrėti. Iš ties tikrai įdomu. Na, į Cijin salą tikrai lengva nuvykti, būtent viešuoju transportu. Keltas kursuoja labai dažnai, kaip jau ir sakėme. Paplūdimys iš ties smėlingas, jūros dugnas taip pat smėlingas, nėra uolų ar akmenų. Saulėlydžio vaizdas iš ties būna fantastiškas, jei nėra apsiniaukę. Na, popietę jūra būna dažniausiai banguota, tačiau iš esmės visada šilta. Taip, esame Taivanėje ir šiandien atvykome į Kaohsiungą. Kaohsiungas yra didelis miestas, taip pat Taivanėje, tačiau nutolęs nuo Taipėjaus maždaug apie 400, o gal ir daugiau kilometrų, dėl to, kad tai yra, Taivanas yra sala, išsitęsusi sala, na ir tai yra iš esmės pietinė Taivano dalis ir yra Cijin paplūdimys. Būtent Kaohsiungo mieste mes persikėlėme ką tik, nedidelį tarpą iš esmės per jūrą per perkėlą ir apžiūrėsime paplūdimį, pasivaikščiosime, iš tikrųjų labai puikus vakaras. Na, kaip jau minėjome, Cijin senoji turgaus gatvė, būtent prie Tianhuao šventyklos, garsėja šviežiomis jūros gėrybėmis tiesiai iš žvejų laivų, kepamomis vietoje ant iešmelių ar grilio. Na ir čia dominuoja Taivano pakrantės virtuvė su jūros produktais, tinkamais greitam užkandžiui ar tiesiog pilniems pietums.
Taigi, kad ir trumpai, tačiau apžiūrėjome salą, iš ties visko čia yra gausu. Diena eina į pabaigą, palyginti gana anksti temsta, laikas grįžti atgal į miestą. Taigi vėl naudojamės keltu ir grįžtame atgal. Na ir tęsime pasivaikščiojimą po naktinį miestą. Na, sulaukėme miesto autobusą ir važiuojame link miesto centro. Žinoma, planuojame dar plaukti kitų laivų, būtent vadinamąją Meilės upę. Na, miestas naktį išties virsta spalvomis ir šviesomis, ypač dėl apšviestų upių, turgų ir meno įvairių instaliacijų. Visa tai paverčia miestą išties magišku. Na, kaip matome, yra daug mažų įvairių kavinių ir kitų vietų, kur galima paragauti gatvės maisto. Maistas Kaohsiunge užima išties svarbią vietą apskritai Taivane. Na, žmonės dažnai net sveikindamis tarpusavę sako draugišką Čirbao lemei, kas pažodžiui reiškia ar jau valgėte. Gana greitai pasiekėme dar vieną nedidelę prieplavą, kaip jau ir minėjome, prie Meilės upės ir pabandysime pažvelgti į naktinį miestą būtent iš upės perspektyvos. Na, Meilės upė, arba angliškai Love River, vienas svarbiausių Kaohsiungo miesto simbolių pietų Taivane. Ji teka per miesto centrą ir šiandien yra laikoma urbanistinės regeneracijos pavyzdžių Rytų Azijoje. Upė anksčiau buvo vadinama Takao upė ir ilgą laiką kentėjo nuo pramoninės taršos. 20 amžiaus pabaigoje savivaldybė pradėjo plataus masto aplinkos atkūrimo projektus, tai yra nuotekų valymą, krantinių sutvarkymą, na ir žinoma viešųjų erdvių kūrimą. Na, pavadinimas Meilės upė išpopuliarėjo dėl romantiško įvaizdžio, ypač vakarinio šventimo ir pasivaikščiojimų krantinėje. 首先我可以介绍一下你们的座位区底下都有一件像这样的救生衣，长成。他在走路了，他在走路了。有没有看到这个地方？那个桥墩也有那个桥墩，你那边的桥墩灰了，有没有看到？对，那个桥墩。 Abipus upės yra įrengti pėsčiųjų ir dviračių takai, gausų parkų, kavinių, puikus naktinis apšvietimas, tiltai ir pastatai sukuria išties ryškų miesto panoramos vaizdą. Ir kaip jau supratome, yra siūlomas plaukiojimas valtimis ir trumpi kruizai, ypač populiarūs tarp porų ir žinoma miesto svečių.所以湾区呢，民间跟政府很多人都叫好听馆，它是一个室内的表演区，它可以容纳4000到6000的人要观众席。我们右手边有一条长廊，上面这种白白还有那个就是我们的青果。它现在是狠的，对不对？它会90度，就这样90度就对了，变2个航道出来。 来跟各位讲一下，因为你也知道哦，我们
能进出国际海外要拿护照，了解哦。那后面有一个斜线的链，我们很少记得是那边的店了。对，来，我们这边的这个码头要各位介绍，这边现在叫工人码头。早期的时候，我们呢满20岁，男孩子叫服兵役，要去这边服役。他抽到金马奖的，知道什么叫金马奖吗？我这不是。Na, kaip matome, Kaohsiungas naktį pasižymi modernė, gyva, taip pat kartu ramesnė atmosfera, jeigu palygintume su sostinė Taipėjumi. Tai miestas, kuris vakare labiau orientuotas į pasivaikščiojimus, vaizdus ir neformalų laisvalaikį. Net ir vakare dažnai jaučiama subtropinė šiluma, todėl miestas gyvena iki vėlumos. Tikrai lėtesnis ritmas, naktinis gyvenimas netoks triukšmingas kaip Taipėjuje, tačiau labiau išskaidytas po skirtingas zonas. Na ir štai atvykstame į miesto parką, būtent Kaohsiungo miesto parkas, tai vienas svarbiausių žaliųjų plotų miesto centre, dažnai vadinamas Kaohsiungo plaučiais. Jis jungia rekreaciją, architektūrą ir miesto kasdienybę. Parkas įsikūręs pačiame miesto centre, šalia verslo rajonų ir prekybos zonų. Jis lengvai pasiekiamas metro, todėl yra natūralus susitikimų ir žinoma poilsio taškas. Na, po šiuo parku yra integruota metro stotis, suprojektuota beje britų architekto Richardo Rodžerso, aukštųjų technologijų high-tech stiliumi. Ryškios konstrukcijos ir stiklas kontrastuoja su žaliaja aplinka, todėl parkas laikomas neabejotinai urbanistiniu simboliu. Na ir kaip matome, parkas išties nuostabiai išpuoštas kalėdinėmis ir naujųjų metų dekoracijomis. Žinoma, parke dažnai vyksta įvairūs didesni ar mažesni renginiai, gatvės pasirodymai ar tiesiog bendruomenės veiklos. Žinoma, šiuo metu yra naujųjų metų laukimas ir tai taip pat gausiai atspindima parko puošyboje ir įvairiose instaliacijose. Na, pirmoji vizito diena Kaohsiunge prabėgo išties gana greitai ir štai antroji diena mieste. Bandome pažinti šį didžiulį miestą, toliau vykstame į Hamasen parką. Žinoma, vėl pasinaudojame miesto viešuoju transportu, kuris išties yra puikus. Hamasen parkas arba Hamasen Railway Cultural Park, tai žinoma istorinė ir kultūrinė Kaohsiungo miesto erdvė, įsikūrusi buvusio geležinkelio terminalo vietoje netoli uosto. Hamasen tai japoniškos kilmės pavadinimas, siejamas su Kaohsiungo uosto ir geležinkelių plėtra 20-ojo amžiaus pradžioje.
Teritorija anksčiau buvo svarbus krovinių ir keleivių transporto mazgas, jungęs uostą su likusia Taivano dalimi. Na, uždarius senąją liniją teritorija buvo transformuota į kultūrinį parką, išsaugant autentiškus bėgius ir infrastruktūros fragmentus.11点整的哈马型号，现在开放验票上车，请持有本班次车票。 Na tai iš ties atvira erdvė su senais geležinkelio bėgiais, žalia, įvairiais takais ir meno elementais. Daug industrinio paveldo detalių, kurios suteikia parkui istorinį ir šiek tiek nostalgišką charakterį. Įsigijame bilietus ir tiesiog važiuojame pasivažinėti. Reikia taip pat pasakyti, kad Hamasen parkas laikomas sėkmingų industrinio paveldo pritaikymo pavyzdžių. Jis simbolizuoja miesto perėjimą nuo logistikos ir pramonės prie kultūros, laisvalaikio ir žinoma kūrybos. Atvykome į dar vieną reikšmingą miesto vietą, tai Britų konsulatas Takove, vienas reikšmingiausių istorinių objektų Kaohsiunge, atspindintis miesto kolonijinį ir tarptautinės prekybos laikotarpį 19–20 amžių sandūroje. Konsulatas buvo pastatytas 1865–79 metais, netrukus po to, kai Takovas, tai yra dabartinis Kaohsiungas, tapo atviru uostu užsienio prekybai. Ir tai buvo pirmasis oficialus užsienio konsulatas pietų Taivane, atstovavęs Britų imperijos interesams regione. Na ir objektą sudarė iš esmės du pagrindiniai elementai, tai yra konsulo rezidencija ant kalvos ir žinoma administraciniai pastatai bei sandėliai uosto lygyje. Pastatas pastatytas viktorijinio kolonijinio stiliumi principų, pritaikytas būtent subtropiniam klimatui. Na ir apžiūrint galima pastebėti, kad yra įvairios arkos ir storos mūro sienos, aukštos lubos ir verandos, na taip pat žinoma natūrali ventiliacija. Na ir naudotos daugiausia vietinės medžiagos, įskaitant koralinį kalkakmenį. Konsulatas, kaip jau matėme, stovi ant kalvos netoli uosto, iš kurios atsiveria platus vaizdas į patį Kaohsiungo uostą, Meilės upės žiotis bei miesto panoramą. Na ir tai yra neabejotinai viena geriausių vietų Kaohsiunge saulėlydžiams stebėti, ypač vakare. Šiandien pastatas veikia kaip istorinis muziejus ir žinoma kultūros objektas. Na ir Britų konsulatas Takove simbolizuoja Kaohsiungo virsmą iš regioninio uosto į tarptautinį miestą. Na ir neabejotinai tai svarbus kolonijinio paveldo liudijimas Taivane, kuris dažnai kontrastuoja su japoniško laikotarpio architektūra visame mieste.
Tai didelis įvairialypis miestas, kurio per trumpą laiką neįmanoma pažinti iki galo. Jo mastas, rajonų įvairovė ir kultūriniai sluoksniai reikalauja daugiau laiko. Vis dėlto tai, ką spėjame pamatyti ir pajautėme, buvo iš tiesų nuostabu. Šis miestas paliko norą sugrįžti. Ne pabaigti pažintį, o būtent ją tęsti. Tikimės, kad dar kartą čia apsilankysime.